Šį savaitgalį sporto gerbėjai turės galimybę išvysti Lietuvoje rungtyniaujančius tituluotus šalies sportininkus. Olimpinė čempionė penkiakovininkė Laura Sadauskaitė, Europos čempionas sunkiaatletį Aurimą Didžbalį, pasaulio čempionato prizininką plaukiką Giedrių Titenį. Londono olimpiados čempionė Sadauskaitė dalyvaus Lietuvos fektavimo čempionate. Man tai bus gera treniruotė, sakė Sadauskaitė, kuri su geriausiai šalies fektuotojais varžysis jau ne pirmą kartą. Lietuvos fektavimo čempionatas vyks šeštadienį ir sekmadienį Vilniuje Tauro sporto mokykloje. Neseniai Europos čempionu tapęs Aurimas Didžbalis varžysis Šilutėje vyksiančiose sunkiosios atletikos varžybose Bronislovui Mačerniui atminti. Kartu su Didžbaliu šeštadienį kovos ir kiti geriausi šalies sunkiaatlečiai, kurie rengiasi gegužės pabaigoje vyksiančiam Lietuvos čempionatui. Anykščiuose jau 17 kartą rengiamas tarptautinis plaukimo sprinto festivalis, kuriame dalyvaus net 670 plaukikų iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Baltarusijos ir Moldovos. Sprinto festivalyje plaukimo gerbėjai išvys pasaulio ir Europos čempionatų prizininką Giedrių Titenį ir dukart olimpinę vicečempionę Aleksandrą Hirasimenę iš Baltarusijos. 50 ir 100 metrų distancijose plaukikai sidalins net 71 medalių komplektą. Šiauliečiai ir Saulės miesto svečiai kviečiami į egzotiškos sporto šakos sumo imtynių Europos čempionatą. Visą savaitgalį Šiaulių arenoje kovos net 400 sumo imtynininkų iš 13 šalių. Didelė delegacija siunčia Rusiją, apie 100 žmonių, Ukrainą apie 100 žmonių, Lenkija labai didelė delegacija, Estija, Latvija, Azerbaidžanas. Nu, didžiausia svorio kategorija, tai nuo kiek iki kiek? Kategorija yra plus 115, bet Alan Kalajev atvažiuos iš Rusijos, kuris sveria apie 250 kg. Tai va, nu tokia, va, bus ir ukrainiečių taip pat yra. Vengras yra sunkia. Virš 200 kg ne vieną varžovą pamatysim. Lietuvai atstovaus 20 sumo imtynininkų įvairiose amžiaus grupėse. Pernai Europos jaunimo čempionato prizininkė tapo 14-metė šiaulietė Jurgita Grinevičiūtė. Reikia daug galvoti, nes sumo susideda ne tik iš jėgos, bet ir iš mąstysenos. Reikia mąstyti, reikia ne tik jėgą naudoti, bet ir galvoti, ar imti iš apačios, ar iš viršaus, kaip pasisukti. Na taip, yra mėgėjai, yra profesionalai. Profesionalai yra tik tais vyrai ir jie kaip ir didelių kategorijoje. Specialiai nuo mažens yra auginami, specialiai treniruojami, o mėgėjai yra ir merginos, ir vaikinai, ir įvairių kategorijų, ir įvairių metų. Iš viso Lietuvoje sportuoja daugiau negu pusė 100 sumo imtynininkų, bet šis skaičius nuolat auga. Lietuvoje, kai sporto šaka kultivuojama apie 6-7 metus, gana palyginus jauna. Paskutinis Lietuvos sumo čempionatas pravyko, tai dalyvių buvo, sakykime, taip apie 60-70. Sakykime, vidutiniškai gal taip. Bet vis kiekvienais metais vis kažkaip vis daugiau imtynininkų nori pabandyti tiek, sakykime, ir sambistų, ir dzidoistų, ir iš laisvūnų. Nori pabandyti šią sporto šaką ir vis daugiau įsitraukia. Priklausomai nuo pasirodymo Europos čempionate tikimasi, kad bent du lietuviai pateks į pasaulio čempionatą, kuris vyks sumo tėvynėje Japonijoje. Kauno sporto halėje šeštadienį ir sekmadienį daugiau negu 200 dziudo imtynininkų kovos Europos jaunimo taurės varžybose. Daugiausia ant tatamio žengs lietuvių, 43 vaikinai ir 17 merginų. Iš viso dalyvaus net 22 šalių atstovai, ne tik iš Europos, bet netgi iš Australijos. Europos taurės varžybos, kuriuose kovoja jaunieji dziudo imtynininkai nuo 15 iki 20 metų, Kaune rengiamos jau 13 metus iš eilės. Šeštadienį prasidės Lietuvos rankinio čempionatų finalai. Vyrų lygos finale kovoja jau šešto čempionų titulo iš eilės siekiantys Klaipėdos Dragūno rankininkai ir antrą vietą reguliariajame sezone užėmusi Alytaus komanda. Dėl trečios vietos žais dvi sostinės komandos – Šviesa ir Vilnius. Moterų čempionato finale titulą ginančios Kauno Žalgirio rankininkė susitiks su Kauno rajono Garliavos komanda. Kaip ir vyrų lygoje, dėl bronzos kovos dvi Vilniaus komandos – Eglė Šviesa ir Istkon Tauras. Lietuvos rankinio čempionatų finaluose kovojama iki 3 pergalių. Net 4 dienas vyks Lietuvos futbolo A lygos 12 turas. Šeštadienį lyderiai Trakų futbolininkai LFF stadione susitiks su trečią vietą užimančią Marijampolės Sūduva. Sekmadienį vyks laikinosios sostinės derbis. Susitiks du A lygos naujokai iš Kauno – Stumbras ir Spyris. Pirmadienį dar vienas derbis Uostamiestyje – Klaipėdos Granito ir Atlanto dvikova. Taip pat pirmadienį čempionas Vilniaus Žalgiris svečiuose susitiks su outsideriais Šiauliais. Turas baigsis antradienį Utenio ir Kruojos rungtynėmis. A lygoje pirmaujantys Trakų futbolininkai artimiausia perspėjo Žalgirį lenkia vienu tašku, tačiau čempionai yra sužaidę rungtynėmis mažiau.
Po žiemos pertraukos atsinaujins Lietuvos žolės riedulio čempionatai. Moterų čempionato turas vyks Šiauliuose, čia žais trys komandos – Šiaulių Gintras Trektė ir Vilniaus Tauras bei Žuvėdra. Po 8 rungtynių čempionate įtikinamai pirmauja čempionė Gintras Trektė, kuri iškovojo visas 8 pergalės. Tauro komanda atsilieka 2 pergalėmis. Vyrų žolės riedulio čempionato kovos vyks Vilniaus rajone Rudaminoje. Čia varžysis 4 komandos – Vilniaus ekipos Ardo Rudamina ir Žuvėdra Tauras, Šiaulių Klevas ir Širvintų Inta. Po 6 turų čempionate pirmauja po lygį taškų turintys Širvintų ir Šiaulių klubai. Seniausiai Lietuvoje organizuojamos sportinių šokių varžybos Gintarinė pora pirmą kartą kviečia į didžiausią šalyje Kauno Žalgirio areną. Gintarinė pora, kurią organizuoja legendiniai šokėjai Česlovas ir Jūratė Norvaišos, vyks jau 51 kartą. Ant Žalgirio arenos parketo suksis daugiau negu 500 porų iš 20 šalių. Šeštadienį vyks suaugusių standartinių šokių, o sekmadienį Lotynų Amerikos šokių finalai. Koncertinėje programoje dalyvaus daugkartiniai pasaulio čempionai Arūnas Bižokas ir Jekaterina Demidova. Vis labiau populiarėjančio bėgimo entuziastai sekmadienį kviečiami į Trakus, kur trečius metus iš eilės vyks pusmaratonio bėgimas. Daugiau negu 21 km distancijoje varžysis apie 3000 bėgikų, tarp jų ir stipriausios Lietuvos maratonininkės Živilė Balčiūnaitė, Rasa Drazauskaitė, Vaida Žusinaitė. Taip pat vyks 10, 5 km ir vaikų kilometro bėgimai. Įsibėgėja buriuotojų sezonas. Savaitgalį vyks Kauno miesto buriavimo taurės varžybos. Daugiau negu 150 buriuotojų 3 dienas varžysis Optimist, Laser Standard, Laser Radial, Laser 47 ir Fin klasėse bei burlenčių varžybose. Kauno miesto taurės regatoje dalyvaus ir olimpinius kelialapius jau iškovoja Viktorija Andriulytė ir Juozas Bernotas. Nedalyvaus olimpinė vicečempionė Gintarė Volungevičiūtė Šeit. Ji išvykusi į treniruočių stovyklą Italijoje.